Nerašysiu šį kartą garso nei su ten visokiais mikrofonais, tiesiog nei su visokiom kamerom, tiesiog labai daug laiko užima, tai tiesiog labai paprastai. Taigi dariau blenderio projektą. Jeigu norit pakviesim draugus, kolegas ar dėstytojus, gali atrodyti šitą vaizdo įrašą mielai, tikrai niekas nepyks, jeigu pasižiūri, ko jie netenka. Mano ten tas kompiuteris nebuvo kažkoks tai super ten galingas, kad ten įsijungtų turbo sporto režimas, kad nu, ant tik tai 16 gigų ramų paprastas į trečias procesorius. Bet nepaisant to, sugebėjau, kad ir stringant, nes būdavo, kad atlieki operaciją kažkokią, tai ir šiek tiek jam reikia pagalvoti. 29 versijoje tokių strigimų buvo mažiau. Ir bet vis tiek palaukdavai keletą akimirkų ir ten nereikėdavo laukti 40-50 minučių vien tik tai, kol vieną langą atidarys su Maja ar 3D Max, kas būdavo ir juokinga ir turbūt niekas nuo to nepasikeitė. Čia prašau, dar negana to, kad net sugebėjau prarasti savo darbą. Buvau beveik viską atlygęs iki tam tikro punkto ir viskas įsijungė, bet sugebėjau įrasti, o blenderis net instaliuotis pas mane, jis veikia iš papkės dabar, kadangi Linuxuose galima įsirašyti naujausią versiją, o kadangi pradėjau su 2.8.3, o 2.9 kol kas neskaito binarį šito svetainio kodo, tai nu, yra bugas, tai dabar tai taiso. Tai teko pabūti su 2.8.3, bet manau, kad išeisiu į 2.9.1, nes nu, žymiai greitesnė ir beveik nestringa kaip 2.8.3 versija ant šito kompiuterio, kokį turiu. O ant jo dar leidau Mai. Blenderiu kelis metus bendraujam ir esu jau padaręs tų projektų, bet dar tokio didelio neteko, nes šitas šuniukas jis gana paprastas yra, jis tik tai eina ir jam sudėtos medžiagos, jam yra sudėtas ėjimo ciklas, kaulai ir viskas, ir jis tik tai eina, daugiau nieko aš jam ypatingo nepadariau, nes patį faktą, tai galėčiau tad priversti daryti visokius futuristinius fantastiškus dalykus, bet kažkaip neprisiruošiu. Ir teko pereiti visus įrankius, nuo skulptingo iki tekstūravimo, UV mappingo ir panašiai. Galutinį rezultatą galite matyti tokį, ir tai tikrai yra galingas įrankis, tai yra visas paketas, kuriuo galėjau padaryti vieną tokį darbą, ten nereikėjo jokių atskirų programų. Ir kas svarbiausia, turėjau visiškas galimybes, net ir ant tokio silpno kompiuterio, kad ir šiek tiek trigo ar pasikoliojo padaryti, kad ir tokį darbą, ir dar ne viskas baigta, kadangi dar pabaigoje padarysim staigmeną. Tai iš esmės atlikau daugiau negu iš vis per studijų, ką reikėjo 3D modeliavimo per šitas kelias dienas. Kiek galėjau leisti, tai tik tai bačkutę parident. Tai ją kaip tik dabar matote, dar buvo toks variantas. Tu durnas. Tu durnas. Ne, tu durnas. Ne, tu durnas. Tu. Įrankiu. Jis truko tikrai kelias dienas, dėl blenderio bugų teko daryti keletą kartų. Kaip ką, labai suprantu, kodėl aukštosios mokyklos naudoja ten tuos kažkokius išskirtinės programas vienam tą, kitam tą, trečiam tą, jeigu yra visas, aplamai visas kūrybinis paketas, kuris, kaip labai dabar dažnai sako medikai, kurie su juo dirba visokiose 3D spausdinimo, yra šveicariškas peilis, tai kam byra kažkokia tai šakutė ar peilis, jeigu turi visą šveicarišką peiliuką, kurį gali tvarkyti pagal save kaip nori.